Lietuva baigė savaeigių 155 mm kalibro haubicų PZH-2000 įsigijimo procesą. Kontraktas dėl šių haubicų įsigijimo pasirašytas dar 15-aisiais. Jos buvo perkamos naudotos, todėl sumokėta nedidelė kaina. Tuo metu krašto apsaugos ministerija skelbė, kad, cituojame, artilerijos pajėgumų stiprinimo projektui iki 19-ųjų skirta 58,3 milijonų eurų. Iš šios sumos 16,2 milijonų eurų bus sumokėta Vokietijai už 53 technikos vienetus. Už likusias lėšas, tai yra 42,1 milijono eurų, bus modernizuota gaunama technika, į ją sumontuota mūšio valdymo sistema, ryšių ir vadovavimo priemonės, naujosioms haubicoms pritaikyta karinė infrastruktūra bei vykdomos personalo apmokymas. Pagal pasirašomą sutartį Lietuvos kariuomenė iš Vokietijos kariuomenės gaus 21 155 mm kalibro savaeigę haubicą. Iš jų 16 bus skirta koviniams užduotims vykdyti, po vieną pritaikyta šaudymo ir vairavimo treniruotėms, o 3 bus skirtos atsarginiams dalims. Lietuvos kariuomenė iš Vokietijos taip pat gaus 26 šarvuotas vadovavimo mašinas M577V2 ir 6 evakuacinius tankus BPZ2. Visa technika buvo naudota Vokietijos ginkluotosiuose pajėgose, citatos pabaiga. Šiuo metu haubicas naudoja Rukloje dislokuotas mechanizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas generolo Romualdo Giedraičio artilerijos batalionas. Iki Panzer haubicų įsigymo jis naudojo senas tempiamas 105 mm haubicas, kurių šūvio nuotolis siekia tik 11 km. PZH-2000 šūvio nuotolis apie 50 km. Ukrainos karas dar kartą patvirtino išskirtinę toliašaudės artilerijos svarbą. Šiuo metu Lietuva taip pat sprendžia, kokiomis artilerijos sistemomis apginkluoti brigados Žemaitiją artilerijos dalinius. Be to, kaip jau anksčiau skelbėme, Lietuva vykdo reaktyvinę salvinės artilerijos sistemų įsigijimo procesą.